gelin de şimdiden yana. Bir de şimdi ben de. Bir de şimdi ben de. Kokios gėlytės gražios, žiūrėk. Nes neišėjo mautis iš tikrųjų. Ar jas papraiti? Žiūrėkit. Va, čia šitus reikia valgyti. Kas auga laukuose, matot šitos čia, kur balkonuose auginam. Jeigu nuskinė pusės kvalės. Svyrančios pelargonijos. Kiek ten laivelis. Bet tai kiek vandės? Jo, čia tas baltumas, bet ten aiškiai akmenis. Taip šviesi toks mėlynas. Visai prie kantų, jo. Tai ten labai faktis. Nugi galvos. Čia mašinos atvažiuoja. Čia kažkai daug kriauklių detalių, matai? Čia yra tokios detalės atkilusios, to kriauklios. Va. Oi. Ten bus bankos. Plokščių didelių akmenų. Kokį akmenį įdomų radau? Tokį, labai švelnų. Nu, Aleksai, padėsi ar ne? Aš čia... Neš tokius plokščius sakys, dėk čia, paskui dar kilsim į viršumą. Gerai? Baseiną daro, baseiną. Rankutės. Bet reikia daugiau vandens į baseiną. Bet čia skiauras. Ar jau skiauras, dabar jau. Sulūžo, ne? Smėlą, dar mes smėlą. Gerai. Neį baseiną čia, dėk. A, priplaukė laivų, Marta, žiūrėk. Ką? Priplaukė laivų. Čia bus atskiras klipas, pilies statymas. Ne pilies, čia kas čia? Sodyba bus, jo. Čia kas čia pas jūs yra? Sodyba Kroatijoje? Jo. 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 Čia... Kiek vonių? Kiek vonių? Dar projektas nebaigtas. Bent jau keturios tikrai turėtų būti. Ką dar galima?
labai labai siūlė vienas kitą. Tai tokį viduj padarysim širdelės formos tokį kalinuką, kekelės. O tai va, sakykit pavyzdžiui, tai širdelės formos. Ei, negali vykti jie. Galėsi čia užlipti, čia žiūrės jie, čia balkonas. Čia balkonas. Viduj ten sandėliai. O, labai geras. Čia gali būti... Čia namai. Čia reikia va tai va dar biškai pastatyti sienas aukštesnės padaryti. Gerai. O dabar galėsim kambarį supaišyti. Supaišyti galim kambarį. Čia Alekso projektas pasirodo, jo. Nu, tai gali, o kur žmogeliukus reik mažus padaryti labai, va tokius va žmogeliukai, va. Va tokie žmogeliukai, va. Arba dar greitai, kiekis, va, va tie žmogeliukai, va, čia. Va, truda galva. Va tai truda galva žmogeliukai. Įdėlės jo galva. Sėdi valgo, matai. O čia laroma, čia mėgų. O čia mama. O čia žiūrėk, o čia žmogeliukai, čia žmogeliukai. O, čia žmogų radau, gerą. Nori tau kambarį padarysiu, Nikolai, ką? Ką daryti, kas su Aleksu, tai jau niekur. Tai tu čia gali atskirą kambarį. Ai, nesu geliukų nereikia. Ei, darom čia tau atskirą kambarį. Aleksas savo kambarį, tu savo kambarį turėsi, gerai? Stingis šon. Čia mama, o papus. Jo, čia. Nesmėlio, padarysim grindis. Pala, bet... Ne, padaryta. Labai gerai. Čia bus, čia bus rovas, čia tualetus, o čia bus kutas.